Sveikiname. Jau išmokote pagrindinius vandens triukus. Dabar jūsų laukia triukai ant nesudėtingų figūrų. Pradėsime nuo triuko Back 50-50. Jį atliksime ant dėžės. Važiuodami po kabelį, švelniai pradėkite plaukti link dėžės užvažiavimo Hillside Edge padėtimi. Prieš pat dėžę ištiesinkite lentą ir sulenkite rankas 90 laipsnių kampu. Užvažiuojant ant dėžės pritūpkite. Svorio centrą laikykite per vidurį. Važiuojant ant dėžės lenta turi būti ant pilnos plokštumos. Pasibaigiant dėžį nušokite nuo jos. Nusileidžiant nuo dėžės, lenta turi likti nukreipta į važiavimo kryptį. Nusileidimą suamortizuokite lenkdami kojas.